Sveiki visi, vėl esu prie ežero ir čia bandysim gaudyti su dugninėm. Tai vat, lietus lyja, po tentu, maišom jaukus, ryšam meškerės, tuoj bus vakaras ir pradėsim gaudyti. Žiauri prasti dzikai. Poličių dumelis rūksta ir tikriausiai sėdi žvėjai. Kažkas geresnė. Akurat. Stambikuojant. Na. Tokie kažkokie graži kuoja.
ir karšis. Ir yra. Tik už manęs nespėjo saulė išlyst, pokšt karšis. Nu, gal ateis, ką žinau. Vieną ištraukiu. Už taško kažkur plaukė. Toks visai neblogas. Nu kaip, vėlinukas, bet jau ranka peraugęs. Turėtų čia būti. Geras. Pasitaiko ir tokį špingalėtį.
Nu va, po 10-10 tokius kilbukus traukiu. Jau galvojau, pizdės gerą įkaliau. Tik tais bliamba meškerė, tik tais pum, sulinko, pukšt įkaliau. Ir laiku. Ištraukiu kilbukas. Bet pažiūrėkit. Vėl nuėstas. Pusė plakiuko. Kita pusė šis va. Šviežiai. Šakės. Nežinau, kitą kartą čia reiks spiningą atsinešti. Atsivežt. Jau kelintą kartą man taip. Šakės. Nu, vargšas žuveliokas. Bet išgyvens, niekur dėsis. Kažkaip apstojo kibimas, jau visiškai sutemo, kažkur apie 11 valandų. Nu, nežinau, gal, sakau, paliksiu aš tą donkę užmestą, uždėsiu signalizatorių, įsikabins kas nors, tai įsikabins, jeigu ne, tai ne. Tai va, tai ir varysiu tikriausiai pagulėti, iki kokios gal 3 ar 4, na, kada jau saulė kyla. Tai va, toks būtų planas, sakiau, tos lydekos negaudysiu, atvarysiu čia geriau gal su spiningu, pasiruošęs. Iš kokios valtelės pašaudysiu ir viskas kitą kartą. Tai vat, viskas, va, pradė žvaigždės šviestis, rūpjūtis. Prasideda tos pasakiškos naktis, kai paukščių takas matosi, daug žvaigždžių. Ir tikrai norisi būti ne kažkur tarp 4 sienų, o gamtoj. Tai va, viskas. Pakeisi signalizatorių į šakotinę tą. Ir viso, ir varysi mėgoti. Labas rytas. Tuoj 5. Atsikėliau. Iš tikrųjų, tai žiūrė, nes norėjo keltis šaltą, bilio kaip, su žieminės striukės pakavyko. Esu dabar, tai va, nu ką, pradėsim žvejybą, vėl, rytinė. Kaip matote, žmonės rūkas eina, ežeras pasakiškai atrodo. Tai va, nu ką, liko nedaug pašarėlio. Tai pabandysim dar kurį laiką su pašaru pagaudyti, o po to persidarysiu sistemą tiesiog su švynu. Tai va, viso, sėdam ir gaudam.
8 valandas ir savo žvejybą baigsiu. Stoja kibimas, žuvis nebedaužo. Ką, pažiūrėsim, kiek čia pavyko prigaudyti, porą karšiokų tokių plaštakinių ir daugiau šušaro. Tai atžiūrėjai kažko šį kartą silpnokai. Nu, silpnai, nesilpnokai. ir ką, nežinau, tikriausiai pašaras, oras, viskas susidėjo į krūvą ir prastas rezultatas. Tai vat, nu ką, paleidžiam žuvį. Pagrindė kuojas, raudės, plakiukai. Nu ir vienas pasitaikė, du tiksliau pasitaikė, va, karšiai. Tokie. Op, op, op. Op, op. Tai jo. Tiek būtų šiam kartui, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.